požiūriu. Ne, ant 100 procentų aš viską analizuoju, nes žiūrėkit, pas nėra yra citata tokia, kad prieš kaltindami kitus apgavystėm ir melu, mes turime pripažinti savo, kad mes ir esame tie kvailiai, kurie leido save apgauti. Vat aš tokio laikosiu tokių nuostatų vertybių ir aš visiškai niekada nepykstu, jeigu kažką nežiūrėjau, įkyš ar ką, aš net negalvoju, kad taip yra, aš kažkada nupirkau laikiklį, nu, telefonu, tai jums filmuot laivas kartais, nu, į mašiną stiklo. Nu, man aš kažkur palikau, nežinau, kelionėse, o toks buvo geras, originalus Samsung, patogus, labai toks tvirtas ir ten telpa į daiktadėžį. Ir aš atėjau, yra jisai ten 29, yra toks identiškai, bet kažkoks ten, kažkokios kitos firmos. Ir ten 19. O tai geras, jo. Nu, okei. Nu, žiūrėk, vis tiek lieka tokie dalykai, ne? O man paskutinė tokia situacija. Aš, okei, nu, tai mušyta, paėmės prisiklo, neprisiklyjoja. Suprantat, nes, nu, vat, plasmasė netokia kokybiška, ten takbuma, tas pritraukės, gal pas mane biškiai tokie lenkti stiklai, nu, mašinu, gal. Nu, tai aš ten, aišku, čekį viską išmetęs. Nu, aš net nepajutau, aš paskui pagalvojau, ko aš nesupikau. Nes net totalus yra toksai. Nu, aš, aišku, nuėjau, net atidaviau, sakiau, nepardavinėkit tokių, duokit man tą gerą, tie, op, jisai prisiklyjo, viskas gerai. Nu, tai aš sumokėjau, aišku, ten, jo, dvigubą vietą, ten, 29, ten, 59, kaip ten, nu, 49. Bet man net neiškylo nei vieno menkiausio tokio, kad, vat, jūs ten man kaip, nu ne, ir paskui galvojau, kodėl rimtai, nu, taip iš tikrųjų, vat, visko. Tai kad priimta totaliai atsakomybė už save, nes tik mano likimo, nu, kaip kalvis aš jūs aš. Tai todėl faktas, kad aš analizuoju, bet tiesiog aš paprastai dariau. Ko aukštesnį brandą. Nėra pas tarakonų, nu kam čia mokėjai daugiau, oi, tas Mercedes, aš čia, žinai, geriau su Volkswagenu. Negeriau. Nu, negeriau. Na, todėl paprasčiausia, ant kiek įmanome lypį, o mes ką darom, mes bandom nupirkti pigiai, bet nupirkti kaip, žinai, Mercedes. O, nupirksiu Opelį, bet kaip Mercedes. Nu, nėra to. Nupirksiu ir odą, užsisakysiu, ir telikas, kad būtų, ir masažas, ir viskas. O, ko čia skiriasi? A, va, skiriasi. Ir va čia va tas bandymas apgauti, nu, va, žinot, nesąmoningumo trūkumas. Todėl aš analizuoju, aišku, būtinai, kas tokie, kokios man garantuoja, pas jūs gerai, visko gerai, tai kokia, 2 metai, gerai tinka, o tai ką, okei, okay. Okei, okay. Viskas.